Atsargiau, netampyk manęs, tu ką, mentas? Ne, aš ne mentas, aš jos pusbrolis, noriu apie ją viską žinot. Klausinėkit policijos, aš nieko nežinau. Turi žinot, turi žinot. Negali būti, kad draugė apie draugę nieko nežino. Turi kažką žinot. Nu, gal kai ką ir žinau. Tai pasakok. Ji pati kalta, aš jai sakiau neprasidėt. Ji pati lindo. Kur lindo? Na, aš nepažįstu. Ji susidėjo su tokiais tipais. Vienas lyg kolegas, bet aš jo nepažįstu. Bet kai visa tai atsitiko, jums tai buvo netikėta? Jūs turėjot kažką nujaust? Klausyk, nu ir klausimas. Aš ką, šita ekstrasensė ar ką? Ką aš galėjau nujaust? Bet kai jį žuvo, jums tai buvo netikėta? Ai, nežinau. Jį prasidėjo su milteliais, ten uostė. Paskui pradėjo daryti visokius tokius bajerius, pasirašydavo ten. Kokius bajerius? Nu, aš prie to neprisidėjau. Ten tipo sado, mazo, lengvu ir panašiai. Bet aš skubu. Aš neturiu su jumis apie ką čia kalbėti, o ir nenoriu.